Labą dieną visiems garbingiems svečiams susirinkusiems šiandien čia, prezidentūroje ir visiems žiūrovams prie televizijos ekranų. Sveiki atvykę į globalios Lietuvos apdovanojimus. Šiandien čia susirinkome švęsti Lietuvos, globalios Lietuvos talento. Ir kartu pasidžiaugti, kad nors esame maži, tačiau esame dideli savo žmonėmis, savo idėjomis ir savo pasiekimais. Jau 4 metus iš eilės kviečiame jūs pagerbti tarptautinius Lietuvos profesionalus ir su Lietuva susijusius žmonės, kurie savo išskirtinio talento ir vizijos dėka ir konkrečiais darbais ne tik garsina Lietuvos vardą pasaulyje, bet ir kuria jai globalias galimybės. Kaip pagarbos ženklą, jiems šiandien įteiksime skulptoriaus Stasio Žirgulio skulptūrėles, kurios supina stiprybės ir integracijos idėjas ir kurios įamžina Lietuvos langą į pasaulį. Be galo džiaugiamės, kad šiemet mus globoja Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Ir kviečiu Jos ekscelenciją tarti sveikinimo žodį. Visus 4 metus. Todėl, kad yra dėl ko ir už ką. Išties tarpušventis. Apie ką galime galvoti? Apie visus Lietuvos žmonės. Apie visus, kurie kūrė Lietuvai, gyveno su Lietuva širdį. Ir aišku, apie tuos, kurie išvykę arba yra toli. Bet toli tik tai geografiškai. Todėl šis apdovanojimas, kurį kažkada sugalvojome prieš 4 metus, išliko mums labai svarbus, nes tai reiškia jungti su Lietuva, tai reiškia jungti su Lietuvos žmonėmis, tai reiškia, kad Lietuva yra tikrai globali ir didelė. Lietuva niekada nebuvo maža, ji visada buvo didi, nes žmonės mūsų dideli ir svarbus, ir reikšmingi, ir kūrybingi, ir talentingi. Todėl šiandien labai svarbu, kad galime pasidžiaugti tais, kurie išvykę nepamiršo, kas yra Lietuva, kurių širdyje Lietuva išliko tėvynė. Ta šalis, iš kurios ne tik šaknys ir tėvai, ne tik proseneliai ir draugai, bet ir išliko visas likimas ir ryšys, kuris išlieka svarbiausių gyvenime žmogaus vertybės pamatų. Kur be keliautume, ką be darytume? Ar išvykę visiškai ir ilgam, ar trumpam išvykę dirbti. Visi mes žinome, kas yra svarbiausia gyvenime, kas yra vertybės. Ir tik taip išlaikę tą vertybių matą, išliekame labai svarbus ir kitokie. Tuo lietuviai išsiskiria visame pasaulyje, nes žino, kas jie tokie. Žino, ką reiškia būti nedidelės, geografiškai nedidelės valstybės atstovais. Žino, kad jie kitokie. Tik kirtų sieną. Šitą pajutau ir aš savo likime, kai tenka išvažiuoti, pajunti visai kitaip Lietuvos vardą. Visai kitaip supranti savo misiją ir savo pareigą. Todėl aš džiaugiuosi ir didžiuojuosi, kad jūs jaunesnės kartos atstovai jaučiate tą patį. Išvykę, žinote, kad jūs lietuviai. Žinote, kad jūs negalite padaryti gėdos nei savo, nei savo valstybei, nei savo draugams. Žinote, kad jūs reikalingi ir jūsų laukia, kad jūsų darbų, jūsų talento reikia mūsų valstybei. Todėl dėkoju jums ir sveikinu visus. Ačiū. Dėkojame Jos ekscelencijai. Tarptautinių profesionalų tinklas Global Lithuanian Leaders įkūrė šiuos globalios Lietuvos apdovanojimus tam, kad iš tikrųjų pagerbti tuos žmonės, kurie savo darbais stengiasi kurti stiprią, vieningą Lietuvą čia ir pasaulyje. Tad tarti sveikinimo žodį kviečiu GLL direktorę Kotryną Stankutę Jaščemskienę. Jūsų ekscelencija prezidentė, ekscelencijos ambasadoriai, mėly apdovanojimų ceremonijos svečiai ir tiesioginės transliacijos žiūrovai. Įsivaizduokite,
jog po visą pasaulį išsibarstę lietuviai, aukšto lygio profesionalai, savo laiką, žinias, patirtį, kontaktus dalinasi su Lietuva. Vienėsi, siekdami čia pritraukti investicijas, atvesti naujas rinkas šalies verslui, diegti inovacijas, atnešti geriausią pasaulio patirtį. Šimtai tūkstančių lietuviškų šaknų turinčių mūsų ambasadorių visame pasaulyje jungiasi dėl Lietuvos ir veikia drauge. Kokia jėga ir potencialas slypi šioje vizijoje? Būtent jos vedamas Global Lithuanian Leaders tinklas šiai dienai jungia daugiau nei 700 narių iš 45 šalių. Tarptautinių profesionalų, kad ir kur bebūtų, norinčių prisidėti prie Lietuvos sėkmės ir vardo garsinimo. Tam JEL draugė su partneriais sukūrė ir vysto eilę programų, jungiančių mūsų diasporą su Lietuva. Draugė su Versli Lietuva, JEL patarėjai verslui programą. Draugė su Investuok Lietuvoje, kuriame investicijų ambasadorių tinklą. Draugė su profesionalų klubu LCLC, tarptautinį LT Big Brother projektą mentorystės jaunimui projektą. O šiais metais pradėjome Talentai Lietuvą programą, skirtą pritraukti užsienyje studijas baigusius jaunus lietuvaičius grįžti ir darbuotis lyderiaujančiose Lietuvos įmonėse. Global Lithuanian Leaders džiaugiasi galėdami būti profesionalus ir vieningą tinklą plečiantis tinklas, prie kurių ir tų profesionalų, prie kurių galime prisidėti savo jėgą, savo energiją, kurie dirba Lietuvai, už kurias šiandien čia susirinkome juos įvertinti, padėkoti ir apdovanoti. Būtent tas sėkmės istorijas. Dar šį rudenį JEL kartu su partneriais jau 4 metus kvietė verslo kultūros mokslo lyderius Lietuvoje ir užsienyje teikti nominacijas, jų nuomonę nusipelniusius Lietuvai profesionalus. Jų nuopelnus vertino ir laureatus rinko specialiai suburta komisija. Užsienio reikalų viceministras Mantvydas Bekešius, IT ir telekomunikacijų bendrovės TEO vadovas Kęstutis Šliužas, mums visiems puikiai žinomas Algirdas Kaušpėdas, apdovanojimų sumanytoja Global Lithuanian Leaders ir valdybos narė Dalia Petkevičienė, LRT pasaulio panoramos kūrėjas Karolis Kaupinis. O taip pat praėjusių metų apdovanojimų laureatai JAV gyvenanti verslininkė Sintija Peski ir mokslininkas Jokūbas Žiburkus. Šiemet globalios Lietuvos apdovanojimams buvo nominuoti net 40 asmenų iš 10 pasaulio šalių, nuo Australijos iki Malaizijos, nuo Brazilijos iki JAV. Išrinkti laureatus buvo išties nelengva užduotis, nes visi jie be išimties įvairiais būdais yra prisidėję prie Lietuvos garsinimo ir mūsų šalies ėjimo į priekį. Tad tikiu, kad visos istorijos, kurias netrukus išgirsite, jūs įkvėps. Na, o 2016-iems, baigdama savo kalbą, noriu palinkėti, kad ir kur bebūtumėme, junkimės į stiprų tarptautinių profesionalų tinklą Lietuvai ir kurkime ją drauge. Ačiū Jums. Taigi pradėkime iškilmingą apdovanojimų ceremoniją. Pradžioje pristatysime visas 9 kategorijas ir jų nominantus ir paskelbsime nugalėtojus. Ir ceremonijos pabaigoje prezidentė visiems laureatams įteiks apdovanojimus. Tai pirmoji šio vakaro nominacija už į Lietuvą pritrauktas investicijas. Šioje nominacijoje garbingoji komisija stengiasi ieškoti globalių profesionalų, kurie ne tik pritraukė į Lietuvą investicijas, tačiau ir sukūrė čia darbo vietas ir pažymėjo Lietuvą tarptautinėme verslo žemėlapyje. Ir prisidėjo be jokios abejonės prie mūsų visų šalies ekonominio augimo. Taigi, susipažinkite su nominantais. Nominacija už į Lietuvą atvestas investicijas. Aurimas Adomavičius už DevBridge įkūrimą Lietuvoje. Vytautas Baronas už Infia plėtrą į Lietuvą. Maksim Golivkin už Uber atvedimą į Lietuvą. Pristatyti pirmąjį laureatą kviečiu viešosios įstaigos Investuok Lietuvoje vadovą Mantą Katiną. Sveiki, Jūsų ekscelencija prezidentė, mėly ministrai, ambasadoriai. Man didelė garbė pirmam pristatyti man labai svarbią nominaciją. Kodėl mums atrodo, kad tai yra svarbi? Nes išmintingi žmonės sako, kad reikia tikėti savimi ir neklausyti kitų nuomonės, kuo jie tave laiko. Mes Investuok Lietuvoje visada tikėjome, kad Lietuva yra turtinga
perspektyvi valstybė, kuri verta būti pačių kūrybingiausių ir inovatyviausių kompanijų tarpe. Ir mes kiekvieną dieną to siekiame, bet mes tikrai nieko nepasiektume, jeigu neturėtume pagalbos iš žmonių, kurie šiuo metu įleidė šaknis užsienyje. Ir mes tikrai žinome, kad investicijos yra šalies kraujotaka. Jinai padeda Lietuvai susijungti su pasaulio vertės grandine ir sukurti naujus ryšius, kurie leidžia Lietuvoje gyvenantiems žmonėms kurti pasauliui ir gyventi laimingą gyvenimą. Tai man labai didelė garbė pristatyti šio vakaro nominantą ir jo nugalėtoją. Už atvestas investicijas atitenka Aurimui Adomavičiui. Aurimas Adomavičius programavimo paslaugų bendrovės DevBridge Group steigėjas ir vadovas. Išvykęs iš Lietuvos, dar būdamas moksleivis, Aurimas iš naujo atsigręžė į Lietuvą tik po sprendimo plėsti Čikagoje įkurtą verslą. Mūsų įmonės plėtrą Lietuvoje, manau, lėmė 3 priežastys. Visų pirma, esame visi įkūrėjai, mūsų įmonės yra lietuviai. Antra, susipažinome ir supratome, kad Lietuvoje yra tikrai labai aukštos specializacijos inžinierių daug. Ir trečia, darbuotojai Lietuvoje turi labai sveiką ir labai tikrai lengvai integruojamą darbo kultūrą. Praėjusiais metais patekus į sparčiausiai augančių Jungtinių Amerikos valstijų kompanijų sąrašą, Aurimo vadovaujama įmonė toliau plečiasi ir nuolat ieško bei investuoja į aukštos kvalifikacijos programavimo specialistus. Turime tikrai gerų ryšių, pastatę su vietiniais universitetais, darbuojame su Kauno technologijos universitetu, turim savo akademiją, kurioje auginam studentus. Kaip organizacija žiūrim į investicijas ganėtinai holistiškai. Aurimo iniciatyva Jungtinių Amerikos valstijų kompanijų atstovai lankosi Lietuvoje ir susipažįsta su vietinė verslo infrastruktūra, mokslo įstaigomis. Kokybiškiausias modelis pritraukti dar daugiau investicijų į Lietuvą, tai grinai dalintis sėkmės istorijomis. Protingi žmonės, kurie nori investuoti, žiūri į sėkmės istorijas ir žiūri, kokiame klimate ir kokioje aplinkoje tos istorijos išsivystė. Vienas iš DevBridge Group prioritetų – kurti patrauklę darbo aplinką savo darbuotojams, kuris skatintų žmonių tobulėjimą, draugiškus tarpusavio santykius bei norą kurti aukščiausio lygio sprendimus bei produktus. Nors esam organizacija iš Jungtinių valstijų, mūsų įmonėje darbuojasi virš 120 lietuvių Vilniaus ir Kauno ofisuose. Per 3 metus darbuotojų skaičių Lietuvoje planuojama padidinti iki 250. Tikiu, kad auga sekanti protinga karta, kurie turės ir savo įsitikinimus, ir savo požiūrį į politiką, ir į verslą. Globalios Lietuvos apdovanojimų laureatas už atvestas investicijas Aurimas Adomavičius. Sveikiname pirmąjį šios nominacijos laureatą ir tikrai labai smagu, kai tokie darbštūs žmonės parveža į Lietuvą tokias idėjas. Sveikiname dar kartą. Ir antroji šio vakaro nominacija už Lietuvoje gimusių idėjų sklaidą pasaulyje. Ši nominacija pagerbė profesionalus, kurie įgyvendinę originalias idėjas ieško finansavimo užsienyje. Ir taip įrodo, kad ir Lietuvoje gali gimti globalios ir svarbios idėjos. Tad susipažinkite su pretendentais. Nominacija už Lietuvoje gimusių idėjų sklaidą pasaulyje. Tomas Banišauskas už Board Panda kovą su nuoboduliu. Dovydas Duoblys už pripažintą Solid Supply solidumą. Daumantas Dvilinskas ir Justinas Lasevičius už TransferGo įgalintas pinigų perlaidas. Martynas Gudonavičius už viešojo transporto įrankį Trafi. Marius Jovaiša už dar neregėtus pasaulio vaizdus. Laureatą paskelbs IT ir telekomunikacijų bendrovės TEO generalinis direktorius Kęstutis Šliužas. Gerbimi svečiai, ponios ir ponai. Be galo smagu pristatyti tokią nominaciją, kuri yra puikus įrodymas to, kad drąsiai svajodami sukūrėme daug gerų idėjų, daug dirbdami, tas idėjas sugebame pritaikyti ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Ir už Lietuvoje gimusių idėjų sklaidą pasaulyje nominacija atitenka Martynui Gudonavičiui.
Martynas Gudonavičius viešojo transporto platformos Trafi sumanytojas. Trafi tai informacinė kelionių planavimo sistema, leidžianti greitai surasti optimalų kelionės maršrutą viešuoju transportu. Sistema analizuoja realaus laiko situaciją mieste ir parenka patį patogiausią maršrutą greičiausiai pasiekti norimą vietą. Trafi yra viešojo transporto platforma, kurią mes galime pagelbėti miestams pakelti jų viešojo transporto lygį. Ar ne? Visų pirma, tai yra mūsų konsultacijos ir mūsų programėlė leidžia tiems miestams analizuoti jų viešąjį transportą, jų judėjimą realiu laiku ir padaryti kažkokias optimizacijas, kad jų viešasis transportas tame mieste taptų tikslesnis, naudingesnis ir daugiau vartotojų pritrauktų. Šie metai Trafi komandai buvo itin sėkmingi. Lietuviai iš kelių fondų gavo $6,5 milijono investiciją. Įkūrėjų ambicijos, verslo plano rimtumas ir orientacija į didelės rinkas buvo pagrindinės priežastys, kodėl mes investavome į Trafi. Šiuo metu Trafi veikia Baltijos šalyse, Turkijoje, Rusijoje ir Brazilijoje. O šiemet laukia svarbus plėtros etapas. Labai greitų metų atidarysime Indijos rinką, Indonezijos, Filipinų, Tailando, Vietnamo ir Meksikos. Tai yra labai didelės ir augančios rinkos, kuriuose visų pirma viešasis transportas yra labai didelė problema, nes miestai patys yra labai chaotiški, labai daug kamščių, labai daug nenuspėjamumo. Sukombinuojam tą savo programėlę, mes sukombinuojam konsultacijas ir sukombinuojam programinę įrangą į tokį vieną paketą ir mes tai darom nemokamai. Tai yra visiškai naujas modelis, ar ne, ir palyginus, ką siūlo kiti, tarkim, konkurentai už $10 milijonų, mes sakom, prašau, imkite šitą paketą, paverskite mūsų programėlę oficialia miesto programa, bet mes jums viską duosim tada nemokamai, ar ne? Tokiu atveju mes gaunam labai daug vartotojų ir mūsų būtent numeris 1 fokusas yra dabar vartotojų augimas. Trafi puikus jauno, inovatyvaus verslo pavyzdys, įrodantis, kad Lietuvoje gali gimti ir sėkmingai išaugti pasaulinio lygio idėjos. Didžiuojasi, kad esu lietuvis ir kad mūsų programinė įranga ir produktas garsina Lietuvos vardą pasaulyje, ypatingai tolimosiose rinkose ar ne, toli nuo Lietuvos, kai žmonės nustemba, kad tokio lygio produktas gali būti sukurtas Lietuvoje. Už Lietuvoje gimusios verslo idėjos populiarumą pasaulyje Martynas Gudonavičius. Dar kartą didžiuliai sveikinimai Martynui Gudonavičiui. Jo ir turbūt visų nominantų dėka Lietuva yra didelė idėjomis. Trečioji šio vakaro nominacija už tarptautinės patirties sklaidą Lietuvoje. GLL patarėjai verslui programos dalyviai. Ši nominacija mums padės susipažinti su tais užsienyje gyvenančiais profesionalais, kurie nestokoja laiko ir kantrybės ir energijos patarinėdami Lietuvoje veikiančioms įmonėms ir organizacijoms strateginės plėtros konkurencingumo klausimais. Ir taip skatindami mūsų visas įmonės mąstyti globaliai. Taigi, dėmesio į ekranus. Nominacija už tarptautinės patirties sklaidą. Gintarė Bačiulienė už lietuviams priartintą Australiją. Carlos Levenstein už tarptautinę patirtį iš Brazilijos. Mariška Ziurina už įkvėpimą jauniems mados kūrėjams. Nominantą paskelbs GLL vadovė Kotryna Stankutė Jaščemskienė. Man didelė garbė pristatyti šios kategorijos laureatą, todėl kad prieš 3 metus GLL patarėjai verslui programa gimė labai artimai bendradarbiaujant su Versle Lietuva. Versle Lietuva jungia Lietuvoje įsikūrusias kompanijas, kurios nori ir siekia eksportuoti, išeiti į pasaulio rinkas, užkariauti jas. Ir kas geriau nei kas kitas patartų jiems, kaip tai padaryti, nei gimtosios šalies žmonės. Tie, kurie pasklidę po visą pasaulį, įvairiausiose šalyse, yra profesionalai, savo sričių ekspertai. Ir šios programos dėka jie jungiasi ir atranda labai svarbių dalykų apie tas rinkas. Tai iš tikrųjų šiai dienai GLL patarėjai verslui programa jungia daugiau negu 80 aukšto lygio profesionalų iš daugiau nei 20 šalių. Per tuos 3 metus virš 100 kompanijų
su tais profesionalais susijungė ir gavo patarimų. Ir iš tikrųjų yra begalės nuostabių atsiliepimų, begalės šiltų susipažinimų, bendravimo ir iš tikrųjų puikių rezultatų. Ir visi jie labai prisideda prie Lietuvos ekonomikos gerinimo. Tačiau šiemet norim apdovanoti vieną ypatingai aktyvų mūsų patarėją verslui. Tad Verslios Lietuvos ir JLL vardu skelbiu šių metų apdovanojimų už tarptautinės patirties sklaidą kategorijoje laureatą Carlos Levenstein iš Brazilijos. Carlosas Levensteinas vienos iš sparčiausiai augančių aukštųjų technologijų įmonių Brazilijoje Makeo Technologies pardavimų ir rinkodaros vadovas. My father came from Lithuania. He was born in Radviliškis many years ago. So were my grandparents. I'm a proud Lithuanian citizen as well, and I'm amazed by what the country has accomplished since the restoration of independence. Carlosas tarptautinių profesionalų tinklo Global Lithuanian Leaders dėka atkūrė šeimos ryšius su Lietuva bei džiaugiasi pažinęs modernę ir naujovėms atvirą šalį. I'm very impressed how young, full of energy, and business-oriented they are. All the people I met so far are true entrepreneurs and have great ideas. I think success is in their hands. Vos tapęs JLL programos patarėjai verslui dalyviu, Carlosas Levensteinas ėmėsi patarti 5 įvairių verslo sričių įmonėms technologinės ir strateginės plėtros bei pardavimų klausimais. Mūsų bendravimas jisai buvo labai produktyvus, nes uždavusiam klausimus, kažko paklausus visą laiką gaudavo itin išsamų atsakymą, netgi daugiau negu tu tikiesi. Jo dėka vis sparčiau auga ir startuoliai Teamgate ir Trigdis ir brandus vardai Blue Bridge ir Novatronas, naujoji Ringuva. They're bold and fearless, so it makes them more creative and not afraid to fail, which is part of every success story I know. Ir manau, Lietuva gali didžiuotis turėdama tokį ambasadorių Brazilijoje kaip Carlosas. Už pasaulinės patirties sklaidą Lietuvoje Carlosas Levensteinas. Dėkojame ponui Carlos, kad neužmiršo net ir Brazilijoje savo lietuviškų šaknų ir dalyjasis patirtimi. Ačiū Jums. 4. šio vakaro nominacija už tarptautinių inovacijų diegimą Lietuvoje. JLL komisija ieškojo mokslininkų, kurie iš užsienio universitetų moksliniuose tyrimuose parveža pačių sukurtas idėjas į Lietuvą. Ir čia jų pagrindų kuria inovatyves įmonės, kompanijas ir taip skatina tiek verslo ir mokslo pasaulių bendradarbiavimą. Ir ryškina mokslo svarbą šalies plėtroje. Taigi, dėmesio į ekranus šios nominacijos pretendentai. Nominacija už tarptautinių inovacijų diegimą Lietuvoje. Audrius Alkauskas už tarptautinę patirtį Lietuvos studentams. Edita Mištinienė už biomokslų atradimus. Raimondas ir Mindaugas Steponavičiai už mokslo inovacijas versle. Gediminas ir Nomeda Urbonai už mokslo inovacijas mene. Laureatą paskelbs LRT tarybos narė, Nacionalinės dailės galerijos vadovė Lolita Jablonskinė. Ekscelencija prezidentė, gerbiama publika, Lietuvos nacionalinio radio ir televizijos tarybos ir taip pat LRT vadovybės vardu noriu nuoširdžiai pasakyti, kad LRT išties didžiuojasi būdama šių apdovanojimų partnerių. Ne vien todėl, kad mes visuomet norime pirmieji pranešti gerą žinią, bet ir todėl, kad manome, jog mus sieja bendros vertybės. LRT taip pat, kaip ir šie apdovanojimai, stengiasi statyti tiltus tarp Lietuvos ir pasaulio, atverti Lietuvą pasauliui ir atvesti pasaulį į Lietuvą. Mes taip pat ir LRT, ir šio apdovanojimo organizatoriai puoselėjame ir skatiname inovacijas. Tai yra ir LRT misijos dalis, kaip ir šių apdovanojimų. Dėl to man iš tiesų džiugu paskelbti, kas apdovanojimas nominacijoje už tarptautinių inovacijų diegimą Lietuvoje. Laureatais tampa Raimondas ir Mindaugas Steponavičiai.
broliai Raimundas ir Mindaugas Steponavičiai, įmonės Sprana įkūrėjai. Tai, kad mes su broliu esame dviese, tai yra reaktyvinis kuras. Vadinkime taip, mes labai vienas kitą papildome, mes labai skirtingi esame. Aš vienas turbūt tiek nepadaryčiau ir klausimas, ar daryčiau. Sprana naujai startavusi aukštųjų technologijų įmonė, užsiimanti spektroskopinių analizatorių kūrimu ir pritaikymu. Mes startavom labai gerai. Pirmi žingsneliai mokomės eiti. Ir manau, dar griūsim ne kartą, bet tas progresas, kuriuo mes mokomės eiti tuo verslo keliu, jisai iš tikrųjų žadantis ir aš jo džiaugiuosi. Baigęs doktorantūros studijas Didžiojoje Britanijoje, Raimundas įkalbėtas brolio nusprendė studijų metu subrandintą verslo idėją įgyvendinti Lietuvoje. Aš iš pradžių galbūt abejojau, Lietuvoje, ar mums Lietuvoje bus lengva tai padaryti. Bet kai brolį matau tokiom akim ir jis sako, darom, aš sakau, darom. Bet einant tuo keliu, tai tik pliusus dėjau. Gan lengva rasti verslo partnerius, lengva gauti finansavimą ir remiamas inovacijų sektorių. Skirtingi brolių charakteriai ir savitos patirtis buvo suvienytos bendram tikslui. Pasiskirstimas mūsų pagal mūsų charakterį nuo pat vaikystės, visi tie techniniai dalykai, į kuriuos jisai pasinerė visą galvą į mokslinius, į tyriamuosius ir panašiai. Mano sritis visą laiką buvo organizaciniai dalykai. Prisiglaudę po lazerių verslo įmonės Altechna sparnu, Steponavičiai kūrė savo pirmuosius produktus. Man tai groja, kad, pavyzdžiui, aš dabar darau tai ne tik dėl savęs ar savo kažkokių pinigų ar savo asmeninių kažkokių poreikių, bet kad aš tai darau dėl didesnio kažkokio tikslo ir kad dėl Lietuvos ūkio ar Lietuvos ateities ir savo sūnų, šeimos ir taip toliau. Ir aš labai stengiuosi dėl to ir tikiuosi, kad tai duos vaisių. Puikus komandinis darbas, moksliniais tyrimais paremtos idėjos ir sėkmingi verslo pradžios rezultatai lėmė, kad globalios Lietuvos apdovanojimas už tarptautinių inovacijų diegimą Lietuvoje atitenka broliams Raimundui ir Mindaugui Steponavičiams. Dar kartą sveikiname brolius Raimundą ir Mindaugą ir linkime didžiulės sėkmės jūsų versle. Susipažinkite su 5 kategorija. Už tarptautinės patirties indėlį į pokyčius regionuose. Tai kategorija, kurioje varžėsi lietuviai, kurie užsienyje pasisėmė vertingos patirties, grįžo į savo gimtasias vietas ir tapo esminių pokyčių dalyviais, steigdami įmones ir kurdami socialinės iniciatyvas. Visi nominantai sužavėjo komisiją begalinę drąsa, modernumu ir įžvalgomis. Ir beje, kiek žinau, tai yra nominacija, kurioje ilgiausiai užtruko surasti nugalėtoją. Tad dėmesio į ekranus. Nominacija už tarptautinės patirties indėlį į pokyčius regionuose. Povilas Jankauskas ir Vaida Kazlauskaitė už kepyklėles Vanilinis dangus. Arnius Bijanskis už Avastatos ateities baldus. Modestas ir Akvilė Vitkauskai už Svečių namų Saka legendas. Sigitas Jurčys, Inga Varnaitė už Saldžius vakarus su šokolado gama. Vieslav Paškovskij, Genadij Pekarskij už Genvesta darbštumo pavyzdį. Paskelbti laureatą kviečiu Lietuvos pramonininkų konfederacijos valdybos narį, bendrovės Lietuvos energija valdybos pirmininką ir generalinį direktorių daktarą Dalių Misiūną. Su ekscelencija prezidentė, gerbiamas ministrė, ambasadoriai, svečiai, iš ties malonu pristatyti šią nominaciją. Pasaulis kaip niekad yra atviras ir lietuvių jame yra daug. Kiekvienoje šalyje, kiekvienoje srityje sutiksime profesionalus, besimokančius, įgyjančius patirtį, darančius karjerą, kaupiančius kapitalą ir labai džiugu, kad jie randa kelią atgal į tėvynę. Ir sugrįžę čia jie apsistoja ne tik pagrindiniuose miestuose, bet ir regionuose, Akmenėje, Utenoje, Molėtuose, Druskininkuose. Kaip matome iš šių pavyzdžių, jie ne tik kuria verslą ir darbo vietas, jie taip pat tampa aktyviais bendruomenių nariais, jie rodo pavyzdį, jie veda į priekį pokyčius mūsų regionuose. Tikiu, kad jų pavyzdys ir šie apdovanojimai įkvėps ir kitus pasaulio lietuvius grįžti ir kurti Lietuvoje. Taigi, globalios Lietuvos apdovanojimas už tarptautinės patirties indėlį į pokyčius regionuose atitenka Arniui Bijanskui.
Arnius Bijanskis, statybos ir baldų gamybos įmonės Avastata grupė direktorius. Pasisėmęs profesinės patirties užsienyje, kartu su 2 draugais nusprendė grįžti į Lietuvą ir įkurti įmonę gimtojoje Akmenėje. Mes savo ateitį siejame su Lietuva, todėl drąsiai investuojame Lietuvoje ir siekiame augti. Šiandien UAB Avastata veiklos pagrindas nestandartiniai statybos ir interjero projektai, korpusinių baldų gamyba. Įmonė sėkmingai dirba ne tik visoje šalyje, bet ir su kokybei reikliais užsienio klientais. Apie 90% mūsų pagamintos produkcijos iškeliauja į užsienį. Avastata didelį dėmesį skiria technologinėms gamybos naujovėms, darbuotojų motyvacijos didinimui bei įmonės reprezentacijai. Įmonė didžiuojasi aktyvia socialinė veikla ir gausia finansinė parama įvairioms regiono įstaigoms ir organizacijoms. Mums labai svarbu, kad mūsų vaikai liktų gyventi Lietuvoje. Arniaus Bijanskio ir draugų sėkmingai plėtojamas verslas neliko nepastebėtas. Metų verslininko titulas, įvairūs apdovanojimai už drąsias investicijas, atsakingai vykdomą verslą ir 3 metus iš eilės sertifikatas už aukšto mokumo reitingą. Tik patvirtina tai, kad užsienyje įgyta patirtis ir žinios ženkliai prisideda prie esminių pokyčių regione. Įmonė mes, kai steigėme, Akmenės rajone buvo vienas aukščiausių nedarbo lygių Lietuvoje. Šiuo metu mūsų įmonėse dirba per 130 žmonių. Už tarptautinės patirties indėlį į pokyčius regionuose. Arnius Bijanskis. Tikimės, kad ši istorija taps įkvėpimu visiems, svajojantiems sugrįžti ir puoselėjantiems idėją sukurti verslą čia Lietuvoje. O dar viena vakaro nominacija už užsienio lietuvių telkimą. Ir jis skirta tiems užsienio lietuviams, kurie būrė lietuvius diasporoje ir taip stengiasi ne tik tai juos burti bendriems tikslams, bendriems projektams, tačiau kartu tiesti tiltus tarp Lietuvos ir kitų šalių ir garsinti mūsų Lietuvos vardą. Tad susipažinkime su nominantais. Nominacija už užsienio lietuvių telkimą. Daiva Čekanauskas Navaret už pasaulio lietuvių meno tarybą. Saulius Janušonis už Porotary vėliavą sutelktus lietuvius. Eleonora Jonušienė už mokytojų bendruomenę draugystės tiltas. Rūta Smertinienė už Stokholmo lietuvių darbą Lietuvai. Laureatą paskelbs Lietuvos geležinkeliai korporatyvinių reikalų vadovas Mindaugas Reinikis. Dėkui, Arnoldai, sveiki visi. Prieš 155 metus, lygiai prieš 155 metus į Vilnių atvyko pirmasis traukinys. Susirinko žmonės stotyje, šnibždėjosi eina. Taip pat susirinko kita grupė žmonių vienoje iš Vilniaus bažnyčių, nes ten buvo užsakė mišes, nes galvojo, kad traukinį valdo velnias. Bet, kad ir kokia istorija būtų ironiška, už to dalyko, už kažkokios inovacijos, už kažkokio pirmo dalyko stovi vienas žmogus, kuris sugebėjo surinkti vieną vietą išradėjus, inžinierius, darbininkus, kurie padarė traukinį, kurie nutiesė bėgį, kurie galų gale įtikino, kad reikia pastatyti stotį ir taip toliau ir taip toliau. Dabar mes matome Eloną Muską, matėme Steve'ą Jobsą, tai yra konkretų žmonės, kurie daro pokytį pasaulyje. Ir tai yra būtent telkiančioji lyderystė, ko mums ne tai, kad šiais laikais, bet visą laiką reikėjo, reikia ir reikės. Ir ši nominacija būtent ir atspindi turbūt tą dalyką, ko mūsų visuomeniai, visam pasauliu reikia visais laikais. Ir labai džiugu pasakyti, kad šios nominacijos nugalėtoja yra Daiva Navaretė. Daiva Čekanauskas Navaret, Lietuvos garbės konsulė Jungtinėse Amerikos valstijose. Daiva ypač tiki bendradarbiavimu ir nuoširdžiai telkia lietuvius, kurie bebūtų. Ji tarpininkauja Lietuvos verslui, supažindina su tinkamais partneriais Jungtinėse Amerikos valstijose, reklamuoja investicijoms ir kelionėms patrauklę Lietuvos aplinką. Diaspora įvairiai gali Lietuvai padėti. Pirma, pasižiūrėkime, kokie yra unikalumai
ten, kur mes gyvename. Pavyzdžiui, Los Angeles. Turime pačius geriausius universitetus, tyrinėjimo įstaigas. Tuos išteklius panaudokime ne vien tik mūsų vietiniai bendruomeniai, bet žiūrėkime, kaip gali Lietuvai padėti. Daivos pagrindinis tikslas – garsinti Lietuvą ir tam ji išnaudoja visas galimybes – kultūrinius ir švietimo mainus, seminarus, dirbtuves ir forumus. Pasižiūrėjus į Lietuvą, yra tiek daug talento Lietuvoje ir dar didelis skaičius startuolių, kurie irgi yra labai įdomus. Žinokite, kad Amerika jūsų laukia. Garbės konsulė ypatingai rūpinasi, kad apie Lietuvos filmų kūrėjus, dailininkus ir kitus menininkus sužinotų visas pasaulis. Tam Daiva inicijavo projektą, kuriuo labai didžiuojasi. Tai būtent Pasaulio lietuvių meno taryba arba Lithuanian World Arts Council ir mūsų tikslas yra sujungti lietuvius ir lietuvių kilmės menininkus, kurie yra išsibarstę per visą pasaulį. Mes pavargome girdėti, kad Lietuva yra maža šalis. Iš tikrųjų, Lietuva nėra maža šalis ir žmonės pulsuoja ir talentu, ir kūrybiškumu. Už pasišventimą Lietuvai, už darbą be jokio atlygio, siekiant suartinti tautiečius ir užsienio lietuvių telkimą. Globalios Lietuvos apdovanojimas atitenka Daivai Čekanauskas Navaret. Dar kartą aplodismentai poniai Daivai. Ir ačiū Jums už Jūsų nepailstamą darbą Lietuvai ir kad nepamirštate tėvynės. Na ir dabar jau 7. šio vakaro nominacija. Irgi žmonėms, kurie dirba Lietuvai, tačiau nėra lietuviai. Nominacija už nuoširdžią draugystę. Nominacija užsieniečiams, kurie čia atrado savo prasmę, kurie Lietuvoje įgyvendino savo idėjas, kurie myli mūsų šalį ir kurie yra mūsų šalies geriausi pasaulyje ambasadoriai. Ir labai džiugu, kad tokių žmonių kasmet yra vis daugiau. Tad susipažinkime su nominantais. Nominacija už ilgametę draugystę. Chris Butler už Didžiosios Britanijos ir Lietuvos draugystę. Alisa Matsaniuk už technologinių naujovių erdvę Green Garage. Kristian Kas Mortensen už Baltic Institute of Corporate Governance iniciatyvas. Tomas Solupajev Ronlev už Danijos ir Lietuvos verslo draugystę. Ir laureatą paskelbs Alliance for Recruitment partneris Andrius Francas. Jūsų ekscelencija prezidentė, mėly draugai, Lietuvos draugo nominacija, tikiuosi ir šitoj salėje yra pilna draugų, kurie myli Lietuvą. Man labai didelė garbė Alliance for Recruitment vardu didžiausios Lietuvoje personalo paieškos kompanijos pristatyti šią nominaciją, nes mes už tai žmonėms sustinkam beveik kiekvieną dieną mūsų darbuose. Mes dirbam labai daug pritraukdami užsienio investuotojus į Lietuvą ir tie užsienio investuotojai dažniausiai netiki to, ką pasakoja lietuviai. Jie nori paklausyti to, ką pasakoja jų tautiečiai, žmonės iš suprantančių kultūrą. Ir mes labai dažnai kviečiamės čia išvardintų žmonės į pagalbą, kurie galėtų papasakoti, kokiegi tie iš tikrųjų lietuviai, ką čia galima daryti ir kad tikrai verta Lietuvoje būti ir investuoti. Ir man yra didelė garbė ir malonumas pristatyti gerą kolegą, laureatą globalios Lietuvos apdovanojimo už ilgametę draugystę, kurie atitenka Chrisui Butleriui. Chrisas Butleris vienas iš Didžiosios Britanijos prekybos rūmų Lietuvoje steigėjų, ilgametis valdybos pirmininkas. Mes nuolat kryptingai dirbom prie to, kad būtų pagerinti santykių tarp Lietuva ir Anglija ir kad visada čia Lietuvoje būtų su kuo bendrauti, su kuo šnekėti, jeigu jūs esat Anglijos verslas ir jūs ieškojat čia galimybių. Per savo 10 pirmininkavimo metų Chrisas Butleris skyrė daug jėgų ir laiko skatindamas prekybą, investicijas ir bendrus Lietuvos ir Jungtinės karalystės projektus. Chris Butler yra tikras Vilnietis ir be galo prisideda prie Vilniaus klestėjimo ir verslo aplinkos gerinimo čia.
Iš tikrųjų, jisai yra puikiai tokia jungiamoji grandis tarp Lietuvos ir Didžiosios Britanijos. Ir galiu pasakyti labai konkrečiai, kad jeigu ne Chris Butler, tai man atrodo daugybė žmonių taip ir nebūtų atradę Lietuvos. Viso Butlerio dėka stambios Britų bendrovės, tokios kaip Barclays ar Call Credit Lietuvoje ne tik sėkmingai vykdo veiklą, tačiau ir ją sistemingai plečia. Iš tikrųjų, perspektyvos yra visai neblogos. Dėl visokių priežasčių, dėl vietą, ekonomikos vystymas, bet akivaizdu, kad jeigu Lietuva nesugebės išlaikyti savo gyventojų, tai tada ateityje yra netokia šviesi, kaip gali būti. Per 20 metų praleistų Lietuvoje Chrisas Butleris iš arti stebėjo šalies pokyčius ir džiaugiasi pasiektais rezultatais. Net pažįstami. Pasikeitė tą šalį ir fiziškai, ir mano manimu, morališkai taip pat. Verslo aplinka yra visiškai kitokia, negu anksčiau būdavo. Jis yra vienas iš nedaugelio Britų išmokęs lietuvių kalbą ir nuoširdžiai dirbantis Lietuvoje ir Lietuvai. Visada yra noras galbūt vieną dieną ir gyventi savo šalyje, bet tai jokių būdų nebūtų metimas. Ta Lietuvai tai tiesiog būtų sprendimas gyventi tam tikrą laikotarpį Anglijoje. Bet kad yra tokia tikimybė šiuo metu nedidelė iš tikrųjų. Už ilgametę draugystę Chrisas Butleris. Ponai Chrisai, tikimės, kad dar ilgai neišvažiuosite iš Lietuvos ir didžiuliai sveikinimai su fantastiška lietuvių kalba. Tikrai. Dabar turbūt pati smagiausia nominacija už Lietuvos vardo garsinimą, skirta visų įvairių sričių menininkams, sportininkams, kultūros veikėjams, kurie savo veiklą pritraukia viso pasaulio dėmesį ir jame garsina mūsų šalies vardą. Visą gruodžio mėnesį Delfi portalo lankytojai balsavo būtent, kas šiemet Lietuvą labiausiai garsino iš mūsų tarpo. Ir pasižiūrėkime ekranus, kas pretendavo laimėti šioje nominacijoje. Nominacija už Lietuvos vardo garsinimą. Alina Orlova, Rokas Milevičius, Neringa Rekašiūtė, Alantė Kavaitė, Edita Vilkevičiūtė, Mirga Gražinytė Tyla, Cezaris Graužinis, Os Gemeos, Paulius Staniūnas, Giedrė, Jolita Vaitkutė, Tadas Černiauskas. Laureatą paskelbs Delfi portalo vadovė Monika Garbačiauskaitė Budrienė. Jūsų ekscelencija, mėly pasaulio lietuviai ir bičiuliai. Didžiausias Lietuvos ir taip pat tikiu visų pasaulio lietuvių naujienų portalas Delfi, taip pat ir aš asmeniškai, mes labai džiaugiamės šiais apdovanojimais. Man pačiai jie primena, kokie neįtikėtini, kūrybiški, pažangus ir ambicingi yra lietuviai. Ir sunku iš tiesų pamatuoti jų laimėjimus ir indėlį, nes jie labai visi yra svarūs. Jie įsitinklinę pasaulyje, jie dirba vakaruose ir rytuose, geriausiose įmonėse, garsiausiose universitetuose, jie plečia Lietuvos ribas ir pritaiko pasaulinę patirtį Lietuvos regionuose. Kaip ką tik matėme, Lietuva turi ir tikrų draugų, kurie pamilsta mus nežinia kodėl, dalyjasi savo patirtimi ir padeda auginti mūsų jauną valstybę. Džiaugiuosi ir didžiuojuosi, jūs įkvėpėte mane ir tikiu daugybę žmonių. Ir Delfi portalo skaitytojai balsavo už labiausiai garsinusius Lietuvos vardą ir man garbė apdovanoti fotografą, pristatyti tai yra paskelbti fotografą Paulių Staniūną. Paulius Staniūnas, profesionalus fotografas ir socialinių projektų sumanytojas. Kuo ilgiau aš negyvenu Lietuvoje, tuo aš labiau suprantu vertę tiek mūsų tradicijų, tiek mūsų kalbos, tiek mūsų kultūrinio paveldo. Ir nesvarbu, kur gyvenime aš gyvenčiau ateityje, Lietuva visą laiką liks mano gimtinė. Iš 8 metų praleistų Azijoje 4 Paulius gyvena ir aktyviai dirba Malaizijoje. Diana yra kūrybos direktorius vietinėje kompanijoje.
Antras darbas yra mano naktinės fotografijos projektas All is Amazing. Ir trečias darbas yra socialinės fotografijos projektas pavadinimu Same Same. All is Amazing. Didelio populiarumo ir žiniasklaidos dėmesio bei apdovanojimų sulaukęs naktinės fotografijos vakarėlių ir muzikos projektas. Jam Paulius fotografuoja miestų, kuriuose tuo metu gyvena, naktinį gyvenimą. Pagrindinė priežastis, kodėl All is Amazing tapo populiariu Azijoje, nes prieš tai niekas nefotografuodavo vakarėlių tokiu stiliumi. Fotografijos išsiskirdavo savo dinamiką, spalvomis ir žmonių emocijomis, dėl to, kad žmonės niekada nepozuodavo. Same Same – etninės ir kultūrinės tolerancijos projektas. Socialinis fotografijos projektas, kuris bando ištrinti ribas tarp rasės, religijos ir kitokių socialinių skirtumų. Jo pagrindas Pauliaus fotografijomis pasakojamos skirtingų šeimų istorijos, platinamos socialinėse erdvėse ir sulaukiančios milžiniško dėmesio. Su šiuo projektu aš tiesiog noriu šviesti žmonės ir jiem rodyti, kad pažiūrėkite, yra žmonės, kurie ateina iš dviejų skirtingų kultūrinių sluoksnių ir jie pamilsta vienas kitą ir sukuria šeimą ir tai yra gerai ir nieko blogo nenutinka. Tai nereikia bijoti tų, kurie yra kitokie, nes galbūt kažkada jie bus tavo šeimos dalimi. Tapęs pasaulio piliečiu, tolerancijos šaukliu, Paulius turi planų keliems metams į priekį. Jo kelionė savo darbais garsinant Lietuvą tik prasideda. Aš taip pat ketinu padaryti Same Same projektą Lietuvai, parodyti, kad mes esame irgi multikultūrinė šalis. Laureatas už Lietuvos garsinimą pasaulyje Paulius Staniūnas. Pauliau, dar kartą sveikinimai, tikrai daug dar labiau kūrybingų idėjų ateityje ir puikių kadrų. Na ir paskutinė ir turbūt svarbiausia šio vakaro nominacija už viso gyvenimo nuopelnus. Ir ją pristatyti kviečiu Lietuvos užsienio reikalų ministrą Liną Linkevičių. Ekscelencija prezidentė, mėly susirinkusieji globalios Lietuvos lyderiai, tie, kurie yra šioje salėje ir kurių čia nėra ir kurių tikrai yra labai daug. Mes čia vieni kitus mėginam įtikinti, kad Lietuva yra didelė, nors puikiai suprantam, kad nėra tokia didelė, kokią norėtumėm. Todėl mūsų lyderiai turi būti ypatingi, kad apie juos išgirstų, kad jais didžiuotųsi ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Ir tie nuveikti darbai būtų tiek svarūs, kad mes galėtume lenktyniauti, skaičiumi tikrai nepralenksime, bet tą kokybę su visų pasauliu. Ir kai tai pavyks, tai yra didelė šventė. Ne todėl, kad pasipuikuot, bet todėl, kad turim tiek daug talentų. Ir tikrai Lietuva yra ten, kur plaka Lietuvos širdis, ten, kur skamba lietuviška daina, ten, kur yra menas iš tikrųjų tokio lygio, kad tikrai galim didžiuotis. Ir visada, kai kažkur nuvyksti, visą laiką, su kuo asocijuojasi Lietuva. Ir kuo toliau, tuo labiau jinai dabar asocijuojasi su informaciniam technologijom, su lazeriniam technologijom, su gyvybės mokslais, ko anksčiau nebuvo. Ir iš tikrųjų yra džiugu. Bet vis tiek turbūt nieks nepaneiksit. Ir kaip prezidentė pradžioj sakė, mes čia apdovanosim didelius žmonės, mažos šalies, bet didelius žmonės. Kas galit paneigti, kas yra didelis žmogus Lietuvoje, kuris už viso gyvenimo nuopelnus tikrai vertas padėkoti ir jį tikrai pasveikinti, kas tikrai yra didelis. Tai Arvydas Sabonis. Ačiū ministrė. Didžiausias Lietuvos žmogus ir Lietuvos legenda Arvydas Sabonis dėja negalėjo šį vakarą atvykti, bet apdovanojimas jam jau yra įteiktas, tad pasižiūrėkime, kaip visa tai įvyko. Už viso gyvenimo nuopelnus, taip skamba dramatiškai, nes gyvenimas nesibaigė. Ir šiaip reiktų tą priminti, bet vis dėlto, jeigu kalbam apie Lietuvos garsinimą, aš tai atvirai pasakius, šiuolaikiniai Lietuvoje, jos istorijoje, nežinau žmogaus, kuris labiau garsino pasaulyje Lietuvos vardą. Garbė pabūti šalia ir pagerbti žmogų, kuris iš tikrųjų visų savo gyvenimų parodė labai paprastai, ilgai nekalbėdamas, bet daugiau dirbdamas, parodė, kaip galima daug ką pasiekti. Ir tas žvelgimas iš apačios į viršų yra tiesiog neprasme labai teisingas. Tai aš su dideliu malonumu norėčiau ir įteikti Arvydai šitą prizą, meno kūrinį, vieną iš daugelio, kuris bus jūsų kolekcijų. Ačiū. Didelė garbė, nežinau, mūsų reikalas vienas, kaip sakyt, kiek galima, tiek kažką tai, kaip sakyt, pagelbėt, kadangi visas gyvenimas su krepšiniu, tai toj sferoje ir sukamės. Bet dabar pagal jūsų žodžius tai jau galima atsipalaiduoti. Viskas padaryta.
Rytas gauna, bet juokauju, žodžiu. Ačiū labai. Ačiū. Tikrai turbūt tie aplodismentai pasieks Arvydą Sabonį tiek per Delfi portalą, tiek per LRT tiesioginę transliaciją. Ir kaip matėme, Arvydas Sabonis priverčia žiūrėti aukštyn netgi ir ministrą Linkevičių. Taigi, atėjo laikas apdovanoti visus laureatus, šių metų globalios Lietuvos apdovanojimų laureatus, kuriuos įteikti laureatams kviečiame Jos ekscelencija prezidentė Dalią Grybauskaitę. Kviečiu pirmos nominacijos nugalėtoją Aurimą Adomavičių už į Lietuvą pritrauktas investicijas. Kviečiame antrosios kategorijos už Lietuvoje gimusių idėjų sklaidą pasaulyje laureatą Martyną Gudonavičių. Trečioji kategorija už tarptautinės patirties sklaidą Lietuvoje laureatas Carlos Levenstein. Kviečiame brolius Raimundą ir Mindaugą Steponavičius, laimėjusius kategoriją už tarptautinę inovacijų diegimą. Kategorija už tarptautinės patirties indėlį į pokyčius regionuose. Vietoje Arniaus Bijansko apdovanojimą atsiims Avastata gamybos vadovas Paulius Grabauskas. Kviečiame. Kviečiame Daivą Čekanauskas Navretė už užsienio lietuvių telkimą. Na ir nominacijos už nuoširdžią draugystę laureatas Chris Butler. Kviečiame. Ir galiausiai taip, kaip sako prezidentė, liko tik tai vienas apdovanojimas, kuris keliauja Pauliui Staniūnui už Lietuvos vardo garsinimą. Taip, ir dabar tikrai galite priartėti prie Jos ekscelencijos bendrai nuotraukai. O dabar kviečiame visus nominantus prisijungti prie dar gausesnės šeimos nuotraukės. Visi nominantai į sceną. Dar kartą dėkojame visiems šį vakarą susirinkusiems čia prezidentūroje, visiems globalios Lietuvos lyderiams ir jums, mėlėjai žiūrovai. Tikrai tai yra ypatingas vakaras, ypatinga galimybė pasidžiaugti mūsų Lietuvos sugebėjimais, laimėjimais, idėjomis ir jos labai gražiais žmonėmis. Ir ypatingas ačiū skrabalų virtuozui Remigijui Šilanskiui, kuris šiandien mus džiugino. Taip pat nuoširdžiai dėkojame šios ceremonijos partneriams, Užsienio reikalų ministerijai, pagrindiniam rėmėjui IT ir telekomunikacijų bendrovei TEO, rėmėjams Alliance for Recruitment, Lietuvos geležinkeliams, advokatų kontorai Cobalt, naujienų portalui Delfi bei tiesioginę transliaciją jums dovanojusiai Lietuvos televizijai. Šiandien jau atsisveikiname, tad jau sakome iki kito karto.